Justas ir šiandien žaidžiu tarp LMB privataus serverio. Taigi, kaip matote, esu visai kitoj vietoj. Ant ženklo visokias nesąmonės. Ja, esu gan aukštokai 140 bloko aukštis, tai jo, kristims būtų galima užsimušti ir su Feather Falling 4. Ja, bet kadangi vanduo yra, tai labai lengva nušuoti. Taigi, turiu blogą žinę. Šitam serveryje mano paskutinis epizodas. Ja, yra šiaip pora priežasčių, kodėl. Pirmoji tai būtų mane pakvietė mano senas projektas. Antroji tai vyko žiauri nesąmonė, ta kad dingo visi itemai dėl Mind Hosto kaltės. Jo, lievas hostas, nepirkit jo geriau. Jo, tai ką nuveikiau per tą savaičiukę, tai nulyginau šitą kalną. Jo, buvo toks tas gumblėtas, nukirtau medžius, pasodinau čionai. Pasidariau gražų žiaurį tiltą, bent jau man tai jis gerai atrodo. Pabėgam pala iš tolo pažiūrėti. Taigi iš tolo jis irgi gerai atrodo. Jo, tiltas naujas. Dar ir patį tiltą negalima įlysti. Pradžionai va. Įlendam į tiltą, galima pažiūrėti apačioje ir visą kitą. Jo, gan gerai atrodo. Buvau prisiplojęs porą sykių. Jo, čia turi mainą mano. Kur iškasiu vakar. Jo, šiaip gan gilus. Ir taip paina dar kokius 3 kartus į apačią, taip sukinėjęs. Jo, šiaip pats nieko čia gero nepastačiau. Jeigu net tie itemų dingimui, tai tikriausiai dar būčiau žaidęs. Jo, dar vienas dalykas, kad dabar beveik niekas nežaidė jau nuo 12 valandos ir niekas nebuvo prisijungęs. Nu, gal ir buvo tam porą minučių, kai aš nemačiau. O, blemba, vos neiškritau. Blemba. Nu, pala. Galim bėgti iki spavno, net nebuvau dar spavne. Jo, galim prie ten kažkas įgyveno. Bet jau matus kurį laiką nebuvo, nes javai visiškai užaugė. Gerai, šokam. Opa. Bam, nušokam, koks čia lygis iš viso. Čia na, yra 64. Tai aš čia kažkur tunelį dariau, jis eina iki 40 berods. Tai čia beveik galėjau pasryti jau tokį kaip išėjimą iš šenai. Jo, bėgam tada iki spauno, kuris yra tenai, šiaip nesu gan toli nuo jo, tai jo, ana vieta buvo toliau šiek tiek. Jo, bet patikėjai, kaip man smagu čionai užlipti tą kalną buvo. Jo, tiltas, kai matot, kad gerai atrodo iš čionai. Jo, spaunas toj pusėj, gerai, nubėgam greitai. Turėtume tai pamatyti jau pirmus statinius, buvo kaip tą buvau vieną sykį. Buvo kažkas kalną lygį nutapkutas. Villages buvo. Porą dėžių buvo pastatyta. Jo, kur dabar yra? Čia kažkur turėtų būti netoli. Ten beras tiltas buvo. Jo, jau matosi statinys. Dėžė, tiklinis kažkas, tai tiltas. Toks epic gražus. Dar net pragarečinai nebuvau. Reikės užbėgti, pažiūrėsim, ką ten rasim. Jo, čia tas kaimelis beveik visas nulygintas jau. Va, čia na jau užlipimas ir ten mano kalnas. Čestai tušti visi. Ant tušio ženklo galvoju, kad kokia nesąmonė bus parašyta. Tai jei, ko gero čia nėra. Irgi nieko gero. Pavalgom šitiek duonos. Keivas. Jo, matot, net nepavalgo normaliai dėl kažkas tai priežasties. Jo, ravynas. Pusė velnio irgi. Namas, tiltas, skrynios. Ten dar kažkas yra, galim nueiti. O va, pavalgė, gerai. Kažką didelį iš sandstone daro. Galim net pažiūrėti, jo. Ai, be to, naujas mikrofonas. Jo, žymiai ir geresnis ir geresnis balsas. Kaip iš 5 eurus mikrofonui. Tai gal sakyčiau neblogai. Jo, dar pliusas be filtrų netgi. Tai šiso gerai. Kas čionai? Nesąmonė ženklų, čia tai tušti, nes gal ir buvo itemų, bet po tos nesąmonės dingo jie tiesiog. Ja. Leavesai. Ja. Dėžės, nesąmonė, aš nekenčiu tokių statinių. Jeigu žmogus nemoka statyti, tu gyveno kokiam keive arba iš viso nesistato. Arba stato nuo kur nors kopindamas. Čia, kiek supratau, šiltnamis. Bet nuo kada šiltnami auga javai? Štai klausimas. Gerai, nubėgam čionai,
Ten taip atrodo gan neblogai iš tiesų. Gera idėja. Neperšokau. Gerai. Patinka man idėja šitokia. Čia buvo galima gražiau padaryti. Gerai, kažinai, irgi nieko. Ja, tuščia. Gerai, bėgam tenai. Mano senoji gyvenimo vieta buvo, gyvenvietės vieta buvo ten kažkur ten to kalno. Dabar ten berods niekas negyvena. So, palikau ten tą nulygintą vietą ir keivo iškasiu. Kažkodėl va tarp šito va serverio žiauriai buvo sunku surasti ironą, kodėl net nežinau. Tarp ano keivo, kur rodžiau pradžioje, kur buvau iškasęs, neradau nei vieno ironą. Nes jeigu būčiau radęs, tai dabar būčiau ant savęs jau užsidėjęs. Ja. Kas čionai? Girdžiu vorus. Čionai skylė. A? A. Aha, kas čia? Nieko čia gero nėra. Šitas daiktas gal neblogas tai. Tik jeigu veiktų. Opa, užtup. Ha. Ir kaip čia užšokti? Ai, šitai paaišku. Kai neblogas dalykas, naudingas. Aha, čia na ant stogo irgi nieko nėra. Čia kažkoks keistas stogas. Ai, čia taip padaryta. Aišku. Aha, tenai, taltelis. Pasavelnio. Tuočiau iš 3 4. Iš 3 10. Iš 10 3, ne taip pasakiau. Iš 3 sygo pataikiau užtat. Aha, stilius. Tas, ta idėja patinka, šiaip gan neblogai. Stevis. O, turi šiek tiek kažko tai. Ai, čia mainas. Čia vėl nežino kas. Bėga man apažėt. Ja, kaip matot, nieko gero čia kol kas dar net nėra. Čia tokia fiesta namas 3000, irgi nieko gero. Laiptai. Ja. Pusė velnė šiaip gal, kaip žiūrint iš vidaus. Bet kadangi naudojo vien lentas, tai minusas yra. Daugiau įvairovės reikėtų tokios natūralios. Ai, pala, ten buvom, nubėgam į kieno. Ja, sugarkeinai. Man patinka jų spalvota nauja, gerai atrodo. Ja, nieko čia nėra, kas čia, irgi nieko gera. Gerai, nubėgam čia, pažiūrėsim. Kas per langą matus, nieko. Man patinka pakelti pamatai, gerai irgi atrodo šitai. Vėl pasibaigia maistas, užvalgom. Ja. Aha, tuščia, bet antras aukštas, kaip patekti antrą aukštą? Yra antras aukštas, kaip jį patekti, neaišku. Na, vienu žodžiu, gerai, gal nusikau, nukeliavom į pragarą. Gal kas nors ten pasakyta. Dar nei kartą nebuvau. Ir čia be tos pam vieta buvo. Pragare, ką turim pragare? Pragare turim frame-dropą. Glowstone'as, vaiduoklis. A, nenoriu lyskę sugadintų portalą, buvau to nebeištrūksiu. Taigi, nesu 100% garantuotas, kad baigsiu čionai serijas. Galimas variantas, kad ten įvyks kokia nesąmonė ir tiesiog, jo. Kadangi žaidžiu privačiuose serveriuose iki pirmos nesąmonės, iki pirmo grifo padegimo, pavogtų itemų. Ja, nu, dėl pavogtų itemų gal dar pusę velnio, jeigu įsiaiškino, kas tai padarė. Tiesiog greitinė. Tiesiog, o ne taip, pavogė ir pamiršo. Ja. Čia na, kažkokia fermikė. Ja, ten tas pats ir, ja. Kaip ir viskas tada būtų čionai. Čionai kas karvė ir kiaulė. Genetinis seksas, ne? Sustumėjo gal kažkas tai. Būtų karvė kiaulė. Turėtų gerai atrodyti. Karvė, kiaulės vadega ir kiaulės galva. Ir dar viena kiaulės koja. Ir tešmuo vietoj ragų. Kodėlgi ne? Ja, gerai tada nubėgam iki savo kalno dar sykį. Ir tikriausiai baigsiu trumpą epizodą. Ja, kadangi
Nieko neveikiam čionai vis tiek. Kaip galėčiau nusižudyti. 10 maisto turiu, 10 tonus. O į tą maistą taip sunku gauti. Ja, nes termos nieko irgi nepastačiau, tai. Ir ten tas tiltas buvo pastatytas tam, kad vienoje vietoj, šitoje vietoje ant to kalno turėjo būti didelė ferma tiesiog. Medžiai, suverkeinai, morkos, bulvės, javai, kas dar, nedervartai ir visa kita, kas auga ant žemės, o šitoje vietoj turėjo būti namas, toks tiltas būtų perėjimo, tas dvi pusės. Jo, taigi ant mano kalno faktiškai be dirto seko užlipti neįmanoma. Jo, buvo kadangi iš visur va taip buvo stačiai. Tad jo. Tikriausiai čia ir baigsiu savo epizodą. Taigi ačiū, kad žiūrėjot. Ir ate.